Labą dieną. Labą dieną. Tai kaip jūs vertinat, saulė šviečia, pavasariu kvepia, o na, pas žiemos vidurys, tai kaip vertinat tokius oro pokyčius? Jau ne pirma tokia žiema ir ne pirmas sausis per šitą 30-metį pastarąjį, tai antras, galima sakyti, toks šiltas, na, jau mes skaičiuojame, kad turės vidutinę temperatūrą teigiamą šitas sausis ir maždaug panaši buvo temperatūra 2007 metais ir 1989 metais, kai temperatūra laikėsi teigiamą visą sausio mėnesį, aišku, nebuvo ir sniego dangos, na, o tokia įžanga, galima sakyti, į šitą šiltų žiemų laikotarpį. Tai buvo irgi prieš 30 mečius, kai buvo net 5 žiemos šiltos iš eilės nuo 1988 iki 93. Tai buvo jau pirmas ženklas, kad na, tikrai prasidėjo klimato atšilimas ir Baltijos regione. Bet tai kaip įdomi, atrodo, net neprisimenam tokių šaltų žiemų. Nes paprastai, va, irgi dabar žibutė žydė, sako, rododendrai ten pumpurus krauna, sula bėga, tai tarkim, ar tiesausiai tikriausiai būdavo ne tik tokie šilti, bet ir galbūt to šalčio rekordai būdavo fiksuojami. Žinoma, augalus turbūt čia suklaidino ir labai aukšta temperatūra ir gruodžio mėnesį, nes ji buvo aukštesnė už vidurkį 4-5 laipsniais sausio, štai pirmosios pusės temperatūra aukštesnė net 6 laipsniais už vidurkį, be abejo, tai labai didelį anomaliją. Tačiau nepamirškim, kad Lietuvoje ir šaltų žiemų niekas neatšaukė ir jų tikimybė išlieka. Ir štai, jeigu pažiūrėtume į klimatologinius archyvus, tai pamatytume, kad sausio mėnesį buvę yra ir -33 ir 37, netgi, na, sakykime, 21-ame amžiuje, tai žemiausia temperatūra užregistruota -33, bet, pavyzdžiui, ateinančio vasario temperatūra žemiausia, tai yra 42 ir 9 dešimtosios žemiau nulio, tai buvo 56 metais. Bet iš kitos pusės, ar mes dar galim sulaukti tos žiemos, nes va dabar, va, tarkim, ir gyvulius auginantis, ar apskritai ten medžiotai, kokie sako, kad tie gyvuliai meta savo ten tą pūką, kuris paprastai yra žiemai užsiauginamas. Tai gal jie jaučia, kad žiemos nebus? Gyvūnai dėja neturi tokios savybės nei jausti, nei prognozuoti tai, kas bus, sakykime, po mėnesio, dviejų ar trijų. Ir dažnai juos suklaidina tiesiog esama temperatūra matyti. Ir štai, na, ne visada būna šitas jų reagavimas ir pateisinamas ir dažnai jie patys ir nukenčia. Bet nepamirškim, kad mūsų geografinė padėtis lemia ir labai šaltų oro masių įsiveržimą iš Arkties, iš... Bet ir dar gali būti žiema, ar dar gali ateiti? Žinoma, kad gali ir jeigu vėlgi remtumėmės statistiką klimatologinę, tai po šilto sausio yra buvę ir labai šaltų vasario mėnesių ir netgi kovo mėnesių, netgi persikėlė tas vadinamasis žiemos branduolys į vasario pabaigą, kovo pradžią netgi, taip kad tikrai tokių anomalijų negalima atmesti, bet na, ilgalaikiais prognozės žada, kad vasario temperatūra taip pat bus 3 netgi laipsniais aukštesnė už vidurkį, taip kad jinai bus maždaug apie nulį, tikėkimės. O tai tarkim, va dabar tie nuogastavimai, kad sako, vat kalėdą šventėm vos ne prie žalios žolės, tai kad velykas galim braidyti po sniegą. Ar čia turi pagrindo va tokie pasvarstymai? Čia irgi toksai liaudiškas humoras, pasakos tokios ir visaip gali būti ir yra buvę, nes po šaltos, sakykim, žiemos pradžios lygiai taip pat gali užsitęsti šalčiai ir iki velykų. Bet to velykos būna labai nevienodų laiku. Vėlyvos velykos tikrai nebūna su sniegu. O tarkim, jeigu šilta buvo žiemos pradžia, reiškia tokios kaip ir pilkos, rudos, žalios kalėdos, lygiai tokios pat gali būti žalios ir velykos. Nėra jokių taisyklių ir tikrai negalvokim, kad čia taip lengvai galima mes sudaryti prognozes 5-6 mėnesiam jau gruodžio pradžioje ar viduryje. O tai kaip žiūrint į vasarą, ar va, tarkim, jeigu tokia šilta žiema, ar galima manyti, kad vasara bus dar karštesnė, o gal atvirkščiai, jeigu žiema buvo pakankamai šilta, tai gal vasara bus šalta? Dabartiniai duomenys rodo, kad temperatūros teigiama anomalija gali būti net 10 mėnesių iš 12. Ir štai 2019 metų tokia buvo kaip tik tai situacija ir ankstesniais metais netgi 9, 8, 10 mėnesių būna šiltesni už vidurkį. Taip kad jokių tokių kompensavimo mechanizmų, kurie čia išlygintų temperatūros svyravimus tarp žiemos ir vasaros, jeigu po šaltos žiemos būtinai turėtų būti karšta vasara arba atvirkščiai, nėra jokių. Ir mes galim daryti prielaidas. Ne, jokių prielaidų negalim daryti, nes vasaros jau dabar irgi šyla, aukštesnė temperatūra nuolat būna ir reikia tikėtis, kad šita tendencija matyt laikysis ir ateinančius dešimtmečius netgi. Dėkui Jums už pokalbį. Ačiū.